labai viliuosi, kad tai mums iš tiesų suteiks šansą būti dar greitesniems iš tiesų. Praeitais metais ir užpraeitais metais mums daug kartų teko lenkti greitesnius pilotus, valgyti dulkes, nematyti nieko kelyje, tai tikrai labai apsunkina sąlygas. Kaip bus, iš tiesų pamatysime jau sekmadienį ir bus visiškai aišku, ar mes esame savo greitį ar ne. Podiumas įveiktas, oficialiai lenktynės jau pradėtos. Mes važiuojam pastatyti automobilį į uždarą parką, ilsėtis naktį ir anksti iš ryto keliamės ir pradedam savo 2 savaičių kelionę, kuri iš tiesų buvo pradėta dar prieš praeito Dakaro finišą. Tai ačiū labai už palaikymą visiems, mes tikrai padarysim geriausia, ką galim. Ačiū, iki!